7bet kazino. 7bet kazino. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Nepaleidžiam vadelių, kyla forma visų, labai džiugu matytojai, davai. Aš tikiu, aš esu garsų įrašinėję, ką? Gyvenimas tik vienas vis. Nes vieną vaiką mėgstame būdų. Tai ką, sveiki vyručiai, pradedame savo jau šeštąjį podcastą ir šiandien turime vieną geriausių Lietuvos krepšininkų po driblingo, tai Paulių Valinską, šiuo metu esantį beje laisvojo agentų ir taip pat su mumis yra TV3 sport komentatorius Žilvinas Aleksandravičius. Na ką, vakar iškovota trečioji pergalė D grupėje, Lietuva finišuoja pirma, tai daug įspūdžių, daug gerų akimirkų ir iš tikrųjų, Pauliau, galima sakyti, tik vakar Lietuvai prasidėjo tas pasaulio čempionatas. Manau, kad taip, vis tiek pirmyti du važuoja toks, tai vis tiek akivaizdus lygis skirtumas buvo kaip ir apšilimas, o vis tiek prieš Jotkalnyje vis tiek jau buvo ir intensyvumas, nu intensyvumas gal buvo ir visada, bet toks jau kito lygio intensyvumas, kito lygio biški žaidėjai buvo, tai geras bus, buvo testas prieš sekantį etapą. Pats žaidėjai tose balkaniškose kraštuose, kokiu mentalitetu pasižymi šios komandos ir galbūt prieš mačą šiek tiek neramino tai, kad su tokia kovinga rinktinė reikia susidurti Lietuvai? Nežinau, man tai kažkokio nerimo per daug tikrai nebuvo, nes vis tiek įman žaidėjus on popierius ir Lietuva tikrai geresnė komanda, bet ką iš jų pusės, tai jie tiesiog ką, jie maina, jiem nesvarbu prieš ką jie žaidžia, jie eina, kovoja, griūna ant kamulio, atiduoda visą širdį, o kaip gaunasi, tai čia yra kitas dalykas, bet visada prieš juos nėra lengva žaisti, nes jie labai kovingi, niekad nepasiduoda, jiem nepaisokių autoritėtų, tai gal tiesiog tokios daugiau charakterių savybių. Tu pats esi žaidėjas ir turbūt gali pakomentuoti Roko Jokubaičio, turbūt vienas geriausių rungtynių apskritai už Lietuvos rinktinę, jis pelnė 19 taškų, atliko 6 rezultatyvius perdavimus, taip pat atkovojo 5 kamuolius ir galbūt senai net neteko matyti tokio užsivedusio Rokelio, kuris apsigynęs pabaigoje ir jau kai ta prasme Lietuva pirmauja, netoli 20 taškų jis toks rodo tą emociją, dar davai vyrai daugiau sutriuškinam. Galbūt nuo Arturo Žagaro čia jisai perėmė tą tokią motivaciją sublizgėti. Geras pastebėjimas, tikrai žaidė labai gerai, galim tokį pasakyti dalyką, matas, kad Pašara žaidės, nes Jotkalnyje taikė tą gynybą, deep dropas, Učevičius buvo sveika po krepšių ir matas, kad jis jau per tiek metų išmokęs, kaip žais prieš deep dropą ir gyvinėje pasivėdų užtvarę, nugaros užsimeta ir daro tas gyvatėlės, visur pasus gerai išmėta, nuskaito varžybą, tą nuskaito visokią situaciją, tai akivaizdu, kad matas Šaro mokykla ir vakar sublizgėjo visoms spalvom, taip kad sakau, tikrai vienas solidžiausių rungtynių per pastarąsias eilę varžybų. Jo, aš prituriu Pauliui, mane pirmiausia žavi antroji linija. Antroji linija, kaip žmonės dirba savo darbą. Vėl norisi atsispirti nuo pirmo mačo, Margerio rezultatyvumas, antras mačas Margerio darbas gynyboje, dabar vėl antras mačas Roko polime 0 taškų ir dabar vėl Rokas pasiėmė, Rokas išdalino kamuolius, Rokas skaito žaidimą, imasi ant savęs, rodo emocijas, susimeta su geru procentu ir išdalina asistų ir žaidžia pusvalandį. Va, pagrindinis žaidėjas, va taip. Ir mes turim pliusą, gerą pliusą turim. Ir vėl ieškom naujų žmonių. Nu gerai, starto penketas plus minus nusistovės, stabilus, sakykime, ar ne, bet aš tokio ir tikėjausi realiai, nes nu ką, varžovai, trys žmonės, trys pavardės, iš tų trijų vieną pavardę nesužaidė visai. Dubilievičius kažkaip netraukė visiškai. Šitam sezone nežinau, kas yra, ar ten su Zenitu kažkas jau ten jie prikalbėjo daug, kad taupytis jiem liepė, žinai, ar ką. Nu, nežinau, Dubilievičiaus nėra. Jis iškritęs iš konteksto. Reiškia, nu ką, lieka Vučevičius, turim tą duką, juodą derbį, dar kartą dividendą jam, dvigubas dublis šalia visiškai, kiek reboundų, 8 taškai, vėl iš žaidimo neperskubėjo, 4 iš 6 susimetė, viskas savo vietoje, viskas labai gerai padaryta. Nu ir dabar vėl žiūrėkime į komandinį žaidimą, vėl, nu Gabas žino savo pareigas, 2 minutės nenorėk, su pliusu baigiai, gerai, vieną kamuolį spėjo pasim žmogus nesumetė, visi kiti vėl susimetė. Ir grįžkim prie pirmo kėlinio,
lygiai kaunamės, truputį minusas, truputį nervuko, truputį balkaniško mentaliteto, toks gal spyris į minkštą vietą ir tu perlauži antram kelinį. Trečiam nulauži rungtynės visiškai. Viskas, gali dėliotis jau ten kaip nori. Jau gali kažkam leisti palsėti, gali kažką patausot, gali dar kažkokias gal opcijas pabandyti. Vučevičius sumetė savo 19, bet tai nieko keista. Lauris irgi Suomijai sumetė. Ir ką, jie turi nieko, 0-3. Tai va, Vučevičius, aš manau, jau atkalnėjęs savo vietoje. Aš tik prieš rungtynės dar pasižiūrėjau kai kurių lažybų bendrovių, visi kofai už Lietuvą buvo. Taip, kad aš manau, nieko keisto. O mes, vėlgi, ar Egiptas yra silpnesnis už Meksiką, vakarykštės rungtynės ką parodė. Visiškai be charakterio Pietų Amerikos komanda kažkaip. Ir su Pako Kruzu, ir be Pako Kruzo. Sugriuvo visiškai sugriuvus komanda. Jau pirmą ataką pasimatė turbūt Maksvyčio toks įdomus gynybinis planas. Jisai prieš 2 m 2 cm krašto polėje Dino Radončičių pastatė Joną Valančiūną. Tai pirmoji tritaškį pavaišino Lietuvą tritaškėlių. Paskui 2 metimus prametė iš eilės. Tai nenustebino tai, kad prieš Vucevičių statusą Dekerskį žymė tokį kudesnį žaidėją. Šiaip labai įdomus buvo tas taktinis sprendimas, nes iš karto po kamulio ginčio išmetimo visi sustojo prie soginėjų ir labai aiškiai pasimatė, kas ką nori deng, kokį nori treneris matchupų turėti. Nu, tai turbūt norėjo Valančiūnas tiek pasaugot prie tų pick and rollų, kad jisai mažiau vargtų prie tų pick and rollų su Vučevičium. Ir buvo idėja kiekvieną kartą gauna prieš mažesnį kamulį Vučevičius prie Sedekerskį dažniausiai, tiesiog Valančiūnas laukia ir eina visur padėti nuo Radončičiaus. Ir leidžia mėtyti metimus. Apkraudiškai bandos aikštelė, aš tik tu. Jo, ir matas, kad pasitikėjimo metimus savo neturėjo Radončičius, vieną įmetė paskui viską, tiesiog jau paskui net į krepšinį pasižiūrėjo. Tai manau, kad šitas dalykas žiauriai pasiteisino ir sakau, paskui šiek tiek ir lyg ir prisitaikė antram kelnį prie to, bet vis tiek rezume. Aišku, susimėti tas Vučevičius taškus, bet jau ten antroji pusės tiek daugiau, kur jau plius minus viskas aišku buvo. Psichologiškai ta pirma kėlinė, jau tikrai išėjo tokia labai susikoncentravusi, iš tikrųjų ir neramino tas jų geras žaidimas ir turėjome 5 taškų atsilikimą vienu metu, bet tada į aikštę išeina super veteranas Mindaugas Kuzminskas, 2 jo tritaškiai, paskutinis iš viso tai labai gražus prašokdina Simonovičių, išlaukė to metimo pataiko, tai turbūt daug lengviau yra pataikyti tritaškį, kai komanda laimi 20 taškų, bet tada, kai atsiliekė, reikia to veterano. Jo, ir ypač šią vasarą labai matosi ta tokia ramybė išėjusi, dažniausiai nuo suolo įeina, tai jis tiek jau eilę metų žaidžia, visi žino, išeina ramus, gerai žaidžia, tai nežmoniškai reikalingi tokie žaidėjai komandai nuo suolo. Ir veteranas patyrė, žino, ką daro, plius gerai žaidžia, tai sakau, va čia tai ir parodo savo tą šaltą kraujiškumą, ne kaip plius 20, kai tikrai reikia komandai impulso gero. Ir kai rinktinė jau tada atsitėsi antrajame ketvirtėje, labai gerai pasirodė visas atsarginis solelis iš tikrųjų. Taip puikus Kariniausko driblingas ir metimas iš tritaškio, taip pat gerai išėjo Donatas Motiejūnas. Ir apskritai Donatas Motiejūnas parodė tą tokią veterano lyderystę, gaunais pražangą polime iš tikrųjų, parodo teisėjui, kad ką tu padarai, biškai tokio spaudimo paduodi. Kitos epizoduose taip pat puikiai atrodė ir susimetė taškelius. Ir šiaip atrodo labai gerai forma, mobilus, greitas, pick'n'rollus. Nestovi po krepšių ir pastepautina ir grįžta prie savo žmonių ir tikrai matos, kad geroj formai. Pritariu Pauliu dėl Dimo, nu nepamirškim, kokiam klube žaidė. Bene atletiškiausiai Eurolygos komandai, su uraganiniu polimu, su fiziškumu juodu. Ką mes matom rungtynės yra viena, treniruotės reikia kaltis tarp savęs, tai tu turi rodyti ten irgi, jeigu tu nori minučių gauti, ar ne? Tai šitas, aš manau, yra pasiekmė gero Eurolygos sezono, Doncė dar neprarado to ritmo. Tai dabar tik tai nuogąstauju, kad sakykim, jam nebūtų tas krūvis per didelis. Vėl ten užvarys gerai, vasarą be poilsio, žinai, kad ant kalėdų ar dar vėlesniam etape, kad nebūtų bedų. Bet čia force majeure'as apie tai dabar galvoti nereikia, mažiausiai apie tai kalbam. Aš norėčiau grįžti prie Kendriko Perry, ką kolega mūsų pasakojo, Jonas Lekšas, prisiminęs Copa del Rey, Malaga nunešė. Madrida nunešė, Barsa nunešė, Rokas jau turėjo patirties žais prieš Kendriką Perį, ten išmaudytas buvo, ten Malaga jos nunešė, manau, kad čia irgi buvo. Ir tas va, čia buvo tau žmogaus savotiškas revanšas, aš galvoju, tai irgi veikia, jeigu mes nežinom, nežinau, aš irgi, gal jis dušiai turėjo tą, žinai, kad va, ten tu, čia aš, va, čia mes nunešėm, va, čia svarbu, žinai, tai va, šitas momentas man patiko labai, aš galvoju, čia irgi buvo svarbu. Vienas kodžiausių Barcelonos durių praėjusio sezono, Eurolygos turbūt. Kalbos nėra. Taip, jau, nu, Malaga ten ką padarė, ten kosmosas iš vis, ten buvo kosmosas. O kita vertus, vėlgi, pratesant Pauliaus mintį, kodėl prie Vučevičiaus pastatė, tada Jonas atsistoja baudą, užsidarė ten, pažiūrėkim, jie metė beveik vienodai tolimų ir vidutinių, metė 31 tolimą, 5 sumetė.
Tai stovėk, Jonai, tu po lentą drąsiai, užsidaryk erdves, Radončičiui duok, Vučevičiui duok, viens įmetė 0, 2, kits įmetė 1-4, Simonovičius 2-5, viskas, visi snaiperiai, Dublievičius nieko, Ivanovičius visus 5 pro šalį. Va tau įrodymas, žinai, kad vis tiek Jono baudos aikštelė yra uždaryta, žmonės net neina, net nenori ten lipti, ką Vučevičius pasiėmė, Simonovičius ten, nu mažiukai viens kitas įlindo, bet esmės tai nevaidina visiškai. Visiškai. Radovičius nieko iš vidutinio visai nepataikė, vienas iš 9, nu, tai su tokiu pataikymu nenorėk žmogų Lietuvą aplošti. Taip pat teisėjų valanda išmušė ketvirtajame kelinyje, kai Dživie akivaizdžiai per rankas skirto Vucevičius, o kitoje atakoje prie varžovo net neprisilietė Sedekerskis buvo nubaustas pražanga. Apskritai, Pauliau, kaip šiame čempionate vertinti teisėjų darbą, atrodo šiek tiek man bent jau šiek tiek geresnis negu praeitam pasaulio čempionate Kinijoje. Kad geresnis tai tikrai, bet vis tiek kiek pažiūriu skirtingų susitikimus, kad labai daug emocijų žaidėjų pusės ir suolas pastoja kilnojasi ir treneriai skėšia ir išvarimą ir techninės, kaip ir su Juodkalnė atrodo antra pusė, kaip ir plus minus, vis tiek Lietuva beveik plus 20, bet vis tiek visi skėšia rankom, nepatenkinti kažkur kontaktai, aišku, mes dar kiek nesužiūrim tų kiekvienų smulkių detalių, bet šiaip tikrai nu tos emocijos turbūt vis tiek ne iš visi profesionalus krepšininkai aukščiausio lygio, tai turbūt tos emocijos irgi nėra, kaip pasakyti, iš nieko. Na, dabar keliamės į Manilą, kur išgirsime Ryčio Višniausko komentarą ir taip pat savo komentarą pateiks Kazys Maksytis. Jo, šį kartą jau tikrai žaidėm su rimtu varžovu. Jau čia nebėra taip, kaip su Meksika ir Egiptu. Ir plus 20 pasiekta. Manau, kad Kazį Maksyčiui treniruojant rinktinę vienas geriausiai jo rungtinių kol kas. Puikus trenerių štabo sprendimai, kalbant apie namų darbus, apie paruoštą planą. Manau, kad ilgai buvo galvojama, ką mes turim daryti, kad nekentėtume nuo Perino, Vučevičius, nuo jų žaidimo 2-2, nuo to, kad Vučevičius pavojingas prie tritaškio linijos, žinom, kaip Valančiūnui tai būtų neparanku ir buvo surastas tikrai sprendimas fantastiškas pastatyti Sedekerskį prieš Vučevičių, palikti Valančiūną saugot baudos aikštelę, atsitraukus nuo Radončičiaus ir rizikuoti tiesiog su Juodkalniečiu polėjo tritaškiais, tokias pačios rizikas buvo dar prieš kelis jų žaidėjus ir jos labai pasteisino, Juodkalnyje išgyveno tragiškas rungtynės metant iš toli. Mes turim statistikų skaičius, kad Juodkalnyje atliko daugiau metimų nei Lietuva, padarė mažiau klaidų nei Lietuva, bet taip tragiškai metai krepšį, kad pralaimėjo 20 taškų. Ir apskritai Sedekerskio toks panaudojimas šiandien atskleidėjo visas geriausias savybės ir jisai sužaidė fantastišką mačą ir mano galva yra naudingiausias rungtynių žaidėjas. Kas patiko per pirmam kelinį, atrodo, kad ar čia daugiau sėkmės, kad nesėkmės tik to, kad tos rizikos iššovė, ar tiesiog, nežinau, ir kažkokių klaidų gynybo Lietuvoje? Nu, Juodkalnyje laikėsi rungtynėse, reikia pripažinti, turi jie tos kokybės. Tai pirmam kelinį, sakykim, Simonovičius primėtė, jis pelnė 11 taškų, tai yra gana gero lygio žaidėjas. Vėliau rungtynių, jeigu aš sakyčiau, kaip tik buvo momentų, kur mums sekėsi, nes jie nepataikė iš gerų padėčių. Jeigu jie susimestų truputį geriau savo metimus, mes gal kalbėtumėm apie labai sunkiai pergalėti kaklioj kovoj 5 ar 10 taškų. Bet jo, priimti geri gynybiniai sprendimai, kaip paslėp mūsų tam tikras silpnybės, pasimt tam tikras rizikas. Ir žinai, jeigu įmestų Radončičius 5 tritaškius iš 5, tai treneris galėtų tiesiog pasakyti, čia yra mano praleisti metimai, nes aš pasiėmiau šitą riziką, bet matom, kad jis pradėjo taiklių metimų, o paskui viską metė pro šalį. Tai pirmas kelinys iš Juodkalnijos pusės taip, jie rado ginklų, antram kelinį jau jie pradėjo leisti atsarginius ir būtent, kai žaidėm antrais penketais, Lietuva pirmą kartą taip jau reikšmingai išsiveržė į priekį ir surengė spurtą. Tada labai Tomas Dimša gerai patraukė komandą, porą tokių agresyvių prasiveržimų padarė į baudos aikštelę ir nu, Juodkalniečiai nuo suolo, sakykim, pagalbos labai mažai turėjo šitose rungtynėse ir tas vat gylis ir žaidėjai einantis nuo suolelio buvo tikrai irgi mūsų vienas iš pranašumų. Jūs klausėte, kad gylė tai yra pagrindinis turbūt Lietuvos kozeris, lyginant taip pat su kitomis komandomis. Ypač su tokia kaip Juodkalnija, kuri taip aiškiai laikosi ant kelių žaidėjų ir jų ten 8-9 žaidėjai jau nėra tokio lygio, tokie pajėgūs, tai tikrai, nes matom, kiek nuo suolelio šiandien davė Dimšą, matom, kokias rungtynės sužaidė Kuzminskas, jie po keitimo varžovai nieko panašaus neturėjo. Kai žaidėm antrais penketais, mes didelį pliusą iš tikrųjų pasidarėm ir jeigu žiūrėtume į plius minus rodiklius protokolę, tai mūsų atsarginių plius minusai yra patys geriausi, ten po plius 18, plius 16. Tai tikrai, bent jau iš tose rungtynėse buvo pranašumas, prieš kitus varžovus bus nauja istorija.
Yra šitam čempionate tikrai bent 5-6 komandos, kurios sudėties lygumu ir gyliu gal net ir lenkia Lietuvą, ne tai, kad nenusileidžia, bet prieš Juodkalniją tai mums buvo tikrai pranašumas. Turėjau klausti, ar čia Lietuvos rinktinės kilimas į kalną, bet ten ant kalno bus dar stipresni varžovai, aišku, JAV, Graikija. Reikės netgi dar geresnio mačo negu šiandien, ar vis dėlto Lietuva ypač prieš Graikus tikrai bus? Turbūt tokiuose turnyruose ir treneriai po pergalių sako visada, kad kitą kartą reikės žaisti dar geriau. Okay, dar dėl Graikų mes nežinom, greičiausiai, kad taip, bet jiem reikia nugalėti Naują Zelandiją, mes visi galvojom, kad tai bus, bet kartais šitų čempionatų magija nutinka ir atsitinka dalykai, kurių neįmanoma prognozuoti. Dėl amerikiečių, aš galvoju, realistiškai mes juos paliekam jų pasaulyje. Mes galim turbūt su jais pasistengti iš paskutinių sukovot, bet nugalėt, nežinau, kiek labai realu. Bet jeigu mes dabar, tarkim, stotumėm iš tikrųjų su Graikija žais lemiamų rungtynių dėl ketvirtfinalio, tai manau, kad Lietuva dabar atrodo geresnė komanda. Graikiai neturi daug kokybės puolime. Gynyboje jie gali būti nepatogus, jie turi labai aukštą sudėtį, turi fiziškai stiprių žaidėjų, turi Tomasą Mokapą, kuris gali Roku Jokubaičiu labai apsunkinti gyvenimą. Tai pagal tai ir žinom, kad juos treniruoja Eitudis, garsus sumanus strategas, tai faktas, kad tai nebūtų lengva, greičiausiai būtų sunkiau nei Juodkalnyje, bet jeigu įvertint talentą polime, tai aš manau, kad juodkalniečiai turi daugiau jo nei graikai, kai žaidžia Vučevičius, kai žaidžia Peri. Tiesiog šiandien jie buvo išjungti. Viskai pasiūrėjau klausimas, kas galbūt tave mūsų rytinėje stebino, ko prieš čempionatą tu neįsitikėjai, kad tai pavyks pamatyti. Iš teigiamos pusės tai stebino, kad mes laimėjom prieš Juodkalniją ir praleidom 71 tašką. Aš galvojau, kad mes laimėsim prieš Juodkalniją, bet būčiau įsivaizdavęs pergalę rezultatų 91-86 su tikrai dideliais vargais gynyboj, bet čia vėl nuopilnai treneriam ypač. Tadui Sedekirskiui daug nuopilnų, čia jau nežinau, kiek galiu jį girti, bet jis viso to tikrai vertas. Kas daugiau stebino, tai gal, kad pakankamai laisvai ir užtikrintai žaidėjai jaučias, visi, kas įeina, net ir tie, kuriems tai yra pirmas toks čempionatas, patinka visiems žaisti kartu, pakankamai smagiai atkarpomis juda kamuolys. Okay, iš trijų rungtynių kol kas tik vieneris buvo prieš tikrai pajėgę komandą, tai irgi nereikia užžies nosių, nereikia čia per daug užsisvajot. Bet judam į antrą etapą ir tai yra svarbiausia, turim gerą šansą pakovoti dėl ketvirtfinalio. Man atrodo, ankstesniuose praeities turnyruose mums būdavo, kad ir nepasisekdavo su ta tinklelio pusė turnyre, tai šiais metais mums tikrai pasisekė ir reikia paimti tai, kas tavo, kaip sakyt, kai tu gauni paslaugą, reikia pasinaudoti. Mes turim gerą tinklelį ir kaunamės dėl patekimo į olimpinės žaidynės, kur negali žinot, kad būtum viena iš dviejų geriausių Europos komandų, gal tau užteks penktos vietos. Kaip ten bus, pamatysim, bet dabar reikia žiūrėti į priekį, kas laukia mūsų artimiausi varžovai. Greičiausiai amerikiečiai ir graikai, o Juodkalnyje mes įveikėm didelių skirtumų, turim pranašumą, juodkalniečių, manau, kad šansai tik tai teoriniai ir greičiausiai jie į tą kovą dėl ketvirtfinalio jau taip neturėtų įsitraukti. Praktiškai taip, nepavyko rungtynių pradžia, turėjom tokį dar planą, huliganą, kuris nepasiteisino, bet planas vienas tikrai pavyko ir žaidėjai gerai, kad viską išpildė, kovės iki galo ir garbingas uždė rungtynės. Labai įstrigo momentai, kuomet juodkalniečiai buvo ne vienas spurtas 5-0, 7-0, bet lietuviai atsilaikė. Kas tuos atsilaikymus įtakoja iš esmės? Labai gerai gynėmės antram kelinį, trečio antroj pusėj, taip kad ir kalbėjom į rubinį, kad turim sukontroliuoti varžovų spurtus, ypatingai blogas atkarpas, tai ir manau, kad padėjo išlikti, mes nepelnėm taškų, bet geros gynybos dėka neleidom dar arčiau priartėti. Kadaise Grynas yra pasakęs, kad žmonės gynybos nepastebė, bet Sedekirskio pastangų šiandien nebuvo įmanoma nepastebėti. Jis dengia varžovų lyderį su kažkokiam komandiniam pagalbom ir turi gerą kūną, turi tam visus duomenis ir šaunuolis. Šiandien atliko gerą darbą. Taip pat mes šiandien turime naują remėją, tai mūsų produkcija atsirado naujant stalų, tai Mogi. Tai nuo vaikystės aš atsimenu Mogi saulėgražas ir visas moliūgų sėklas kaip pačias skaniausias, natūraliausias. Tai reikia paminėti, kad Mogi jau Lietuvoje yra ne 30 metų, tai yra vienas sveikiausių tokių užkandžių, pilnas baltymų. Tai tikrai krepšinio fanai, sekite krepšinį, nes Mogi taip pat rūpi krepšinis ir skanaukite per krepšinio varžybas. Trejas rungtynės, trys pergalės. Tendencingai klystam dažniau. Kodėl ir kaip laimim?
dalindami kamulius varžovams. Čia kontrastas vėl milžiniškas. 5 klaidos Juodkalnijos, mes 14 vėl pametėm. Bet irgi tos klaida nelygi klaida, jeigu, tarkim, kažkur tai sakau, ar sužingsniuoji, ar blogas perdavimas į užribį būna, vis tiek ta klaida yra netokia skaudi, kaip, tarkim, tu kažkur veržies, blogas perdavimas, komanda pabėgant greitos atakos, įmetu 2 taškus. Tai kad ir tų klaidų daugiau, bet gal tos klaidos tokios yra bi šiek tiek sveikesnės, o ne tokios žioplos, kad ten ant vidurio prarandi, tau vis, jeigu tais nenubaudžia kito komanda greitais taškais, tai sakyčiau, gal nėra tai baisu. Plius 14 dar nėra toks jau skaičius, kur labai daug, bet aišku, reiktų išvengti jų, bet sakau, gal nėra jos tokios baisios, mano nuomonė. Mhm. Įdomu, yra tokia teorija išvesta, kad koks yra klaidų santykis tarp komandų ir koks yra atkovotų kamuolių santykis tarp komandų ir kas tada ką, nes mes vėl kamuolius pasiėmėm, to reikėjo tikėtis ir smarkiai pasiėmėm, tai, va, tai gal kompensavo ir metimų žaidimo daugiau užsimetėm. Antrajame kelinė vienu metu mes pirmavome 14-26 pagal atkovotus kamuolius, tai buvo ne per pusę dominavome po lentą ir dar vienas toks aspektas, tai trečiajame kelinė, Juodkalnijos kūno kalba man labai jau tokia atrodė nusiminusi, kai dar tik tai trečias kelinys varžovai laimė apie 10-12 taškų, bet jau tokie išeina nuo to selelio visiškai, na, visiškai susikausti. Ir kitas dalykas, sakyčiau, varžovo iš vėžių išmušė jų pačių prastą asmeninę gynybą vienas prieš vieną, nes per daug lengvai Brazdeikis rinko taškus, Sedekerskis tas lengvas progas kūrė. Jo, ir šiaip gal tas išsimušė, nes jie, nu, tikrai tas pataikymas, jie lietuviai, kaip sakyt, žaidė ir tos psichologinius žaidimus, nes rizikavo akivaizdžiai tam tikrų žaidėjų. Ir jie nepataiko vieną, nepataiko antrą, paskui išeina kitos nuo solo, vėl nepataiko, jie tikrai nemetė blogų metimų, jie metys plus minus apylaisviai. Ir kaip ir lietuviai trečiam kilni, kiek Dimšo prametė laisvas, tiesiog idealus metimai, bet kai nekrenta tiesiog vis tiek, natūraliai ta žmogaus, kaip pasakyti, psichologinė būsina, gal vos vos pasėda ir gal nežinau, gal ta komanda įsimėtė toksai nepasitikėjimo savimo, lietuviai toliau rizikavo, toliau akivaizdžia tenais, sakau, gazina, grįžta. Prie savo žmonių, tai sakau, gal ir išsimušė, jie patys išvėžė vis tiek. Mano, aš tik nežinau tiksliai, bet manau taip. Dar vėl vienas momentas, žiūrėkit, mūsų išreikštas skorės Eima. Tik 2 iš vis metė iš toli, visiškai. Ir jam nereikėjo progų kurti, ir nereikėjo jo ieškoti paprasčiausiai. Nu, tiesiog jo netruko, vat tiesiog jo netruko. Kaip Paulius sakė, Tomas 5 pravarė pro šalį visus. Bet tai irgi nebėda, Rokelis pasėmė, padarė. Viskas sustatė, sukaišė. Eima, man labai patiko, kad ta šiuolaikinė krepšinė, jeigu jis turi progą išbėgęs ir greitojo atako iššauna. Jis išmes. Tai yra labai geras metimas. Tai iš kalbos nėra, tai faktas. Stupai laiko tai, jo, tai dabar jau, kaip sakyt, nu, niekas nebežiūri, kiek ten po krepšių tavo varžovų yra, ar kiek ten yra varžovų likusių. Ar tu turi daugumą, ar tu turi mažumą. Iš pirmo gavai tu skorėjus šutinį, kiek gali. Viskas, pataikysi, tu paplos, visi nepataikysi. Irgi treneris paplos, gerai, sujudėjo kamuolys, greitas perėjimas. Nu, nepataikė. Tai jeigu įmanė mes, tai, nu, ką belieka jam tada daryti. Visgi metikas, tikras, tam paimtas į komandą. Tai, kaip sakai, Lietuvos žaidė ir psichologinius žaidimus, tai galima sakyti, kad tas pagrindinis game plan buvo geriau parengtas Lietuvos rinktinės treneriui. Nu, irgi prie tie planai turbūt atsižvelgiami, kokius žaidėjus turi ir prieš ką tu žaidė. Tai sakyčiau, manau, kad jie tikrai šito nesitikėjo, nes, sakau, Vučiaučius bandė ir pats laužti per dvigubinimą ir bandė išmėtyti pasus, tai išmėtymai nesigaudo, nes zaika vienas, tas pats ir vienas būdo laisvas. Tai, sakykim, manau, kad taip, nu vis tiek rezultatas galutinis yra akivaizdus Lietuvos naudai, tai manau, kad taip tada pasiteisino. Prieš rungtynės daug akcentuojama buvo ir Valančiūno su Vucevičiumi dvikova, tai kokį bendrai rašytum pažymį abiem krepšininkams, na, buvo tuo akimirko, JV nelabai galbūt sekėsi užsibaigtų atako savo metimu? Nu vis tiek nėra lengva, jisai abudu aukščiausio lygio centrai, tokie šiuolaikiniai centrai, tie tokie tradiciniai centrai, aukšti su gerais kūnais, nėra lengva nei vienam, nei kitam prieš kitą užsibaigti, galbūt vis tiek abudu NBA žaidėjai nori įsiaiškinti, kuris čia kuriam duos šiandien. Bet nei tas čia lengvų taškų nesusimetė taip, kad sakau. Nu, bet įdomu buvo stebėti tikrai. Apžvelgsime sekantį Lietuvos rinktinės kelią pasaulio čempionate. Tai penktadienį laukia be galo įdomi turbūt Lietuvos ir Graikijos akistata, o sekmadienį turėsime JAV ir Lietuvos. Tai kiekvienas turime savo asmeninį atsiminimą apie JAV rinktinę. Mano tai būtų 2004 ir ta Lamaro Odomo pražanga, Šarūno Jasikevičiaus metimas, tritaškis ir, aišku, Lietuvos rinktinės pergalė. Koks būtų tavo, Pauliu, tas geriausias atsiminimas iš Lietuvos kovų su Amerika? Nu, 2004, tai aišku, be jokių klausimų. Aišku, gal nebuvau dar, aš dar toksai, net nepasakyčiau, kad atsimenu labai viską, nes dar jaunas buvau. Man įstrigo ir 2012 metų olimpiadas,
tą komandą, kur buvo susirinkę, jeigu neklystų, tada tais metais buvo visi geriausi susirinkę. Tomjanovičius treneris buvo, jeigu neklystų. Aš nepamenu dabar. Aš trenerių dabar neatsiminsiu, bet ta prasme tos va, plius minus atsimenu, sakykim, gal įdomiausia buvo stebėta komanda jų. Aš prisimenu, nepasakysiu kokie metai, 2012 gal ar ankstesni, atsimenu Šarą Siautėje, Tomjanovičius daužo parketą, piktai, bet man dar toks pirmas įspūdis 30-mečių senumo, tik mokyklą baigęs buvau, tai 92-ieji, pirmojo Barcelonos olimpinių žaidinių, Jungtinių Amerikos valstijų tikra svajonių komanda. Su Maiklu, su Lariu, su Medžiku, su Stoktonu, su Karlu, su Malinu, kuris su Šaru žaidė Golden State'ose. Nu, visi, kas galėjo, visi netilpo. Visi netilpo. Klaidas Drexleris. Ir aš pamenu transliaciją tuometinės vienintelės turbūt Lietuvos televizijos, kitųgi kanalų nebuvo ir Maskvos centrinė televizija. Ir tik prasidėjo rungtynės, ginčio kamuolys ir dingo vaizdas. Vaizdas atsirado nu, po 14 sekundžių ir jau rezultatas buvo 0-5. Galvoj, tai kaip jie čia dabar? Po 5 metų, kas čia vyksta, kas čia darosi? Na, aišku, nunešė ten jie visus. Tai vat man tas įspūdis toks buvo, žinai, tik praėjo 14 sekundžių ir mes jau prasileidom ir 2 ir dar ten 1-1-1 arba 2-3 arba 2-2-1 kažkaip. Iš kažkur tie 5 taškai taip greit atsirado nu, ir ten jie. Ėjo, nuėjo, tai va tokia pirma pažintis buvo, tokia tikra va rinktinės pažintis, ką jie dar nėjo klubuose, taip, jie visi lyderiai, bet jie suėjo visi vieną komandą ir ten sudarė brandolį, nors realiai galėjo imtis bet kas, ten galėjo statyti lyderystę bet kuriam žaidėjui. Ir tada nunešė visus, tai va toks pats stipriausias, tas va, pats pirmas tas įspūdis, va ten tikrai buvo dream teamas, nu nepakartojamas, absoliutus, visiškai, su ko bežaistų, ten sumindė jie visus ir nu, parodė. Tas ir įdomiausia, kaip jie susižaidžia visi atėję iš savo lyderių klubai, sulenda į vieną komandą jo, ir sugeba susižaisti ir pasidalinti kamuolį, nu tiesiog įspūdingai žiūrėti. Taip, vat šitą žavį. Bet jo, dabar aš 2008 ir 2012 man, pavyzdžiui, komandos. Dvi. Penktadienį laukia Lietuvos pirmoji akistata su Graikija, ateiname su maksimaliu taškų skaičiumi iš savo grupės, tai yra geras pranašumas prieš šią komandą. Daug kas akcentuoja Tomaso Volkupo tą gerą gynybą, tai ar gali pavykti šiam krepšininkui, kaip manai, uždaryti Roką Jokubaitį ir kokių čia galbūt vidinių akistatų matai, kaip ir buvę komandos žaidėjai, komandos draugai? Tai aišku, gali laisvai išjungtis, bet kurį žaidėją gali išjungti, nu, kad ir išjungs jį, nu, mes vis tiek dėl to, tai nemanau, kad turėtų sugriūti tą komandą. Aišku, kažkiek gali būti sunkiau, bet tada atsidaro kitos opcijos. Tai aš nemanau, kad uždaręs vieną žaidėją gali sugriūti visą komandą. Patiem graikam, tai manau, buvo labai skaudus, kad Mitoglu prieš pat čempionatą nežaidė, nes aš kiek žiūrėjau čia vienas rungtynės, nu, labai trūksta vieną žaidėją po krepšiu. Žaidžia tas Tanasis po krepšiu, bet jis tiek ne tas. Tai manau, kad turėsim pranašumą prieš graikus po krepšiu, o realiai kokios bus varžybos pamatysim. Turbūt galima tai teikti, kad Lietuva nėra priklausoma nuo pick and roll'o visiškai, nes daug tų rezultatyvių perdimų Jokubaitis pasidaro tiesiog išskirsidamas kamuolį, jo neužlaikydamas. Taip, aš 2-2 situacijos, visokie įsiveržimai, atmetimai. Tai sakau, uždaryt kažkaip visiškai neįmanoma, nu, tarsime, tokio lygio žaidėjau, tu neuždarysi visiškai, gali tik pristabdyti, plus jis tiek nežais visas 40 minučių, jis tiek bus, mano akcentuojamas ir gynėjų užtaros, kad atsikratyt Volkupo, kad išsikeistų, kad tada... Prieš Lorenzakį, kaip minėta, kūdą žaidėją išsikeistų. Jo, tai manau, bus treneriai paruoš planą, sakau, manau, kad viskas bus gerai. Aš pratęsiu Paulius mintį, man kas krinta akis priekinė linija graikų. Papajanis, koks jis geras Atėnose, jis per minkštas, jis per geras, jis per švelnus, vadinkim taip. Man jis tokio gero veido, jis toks atrodo, toks tikras draugas būtų. Nieko nenori nuskriaus, nieko nenori postumti. Realiai antras centras, jau ne pirmą mačą žiūriu, jis žaidžia labai mažai, visiškai praktiškai. Vienas Papajanis pasiima visas tas minutės, Hatsidakis 8 minutės. Nu, tai čia nežaidimas. Apie mažų žaidėjų praradimus mes kalbėjom, ar ne, ir Dorsi, ir Slukas, ir Kalatesas. Nu, bando kažkiek ten, Bohoridis bando Lundzis lipdyt. Nu, Okupas pirmin, išjungs Roko, manau, kad vis tiek mes per Joną tada turim susirinkti. Arba Jonas su Papajani viens prieš vieną, arba su numėtymais mūsų snaiperis susimest. Nu, turėtų tikrai. Čia šitoje vietoje turim perlaužti vienas momentas. Antras momentas tikrai turėtume, aš manau, susikurti daugiau progų metimams. Todėl, kad tikrai
turėtume laimėti kovą dėl kamuolio, net jeigu ir paradoksaliai vėl klysim dažniau. Aš manau, kad atkovoti kamuoliai mums bus didesnis pliusas nei praradimas tų kamuolių. Nebent jie bus tokie išprovokuoti varžovų, kad skaudžiai kentėsim ten kontratakos panašiai, arba, sakykim, susikeitimuose kažkur bus klaidos, kurių net statistikos lentelėje mes nematysim. Tada taip, tada taip. Nu ir vėlgi atsirink, prieš ką gali rizikuoti, nuo ko gali atsitraukti, ten, sakykim, nuo Adetokumbo tikrai gali atsitraukti, Raumenų kalnas, kam tau jį prie tritaškio gainėt, su jo emocijom, su jo šuoliu, su jo ambicijom, kuris veidui krepšį viens ant vieno gali nuėti, kuris nugara, kuris gali pakartoti, bet kuris realiai prieš tave žaisdamas nuo tritaškio, nu jis nėra pavojingas. Ir nereikia ten vargti, reikia susitraukti į lentą. Nemanau, kad čia bus bėda. Rokovopolas, va toks yra, toks va slidu žmogelis, jisai per atranką žaidė gerai. Čempionatą pradėjo taip vidutiniškai, šiaip savo, nu, nepamirškim, su ko žaidė graikai, be amerikiečių, tikrai žemesnė meistriškumo komandos, va realiai ir viskas, Lorenzakis priklauso nuo kitų. Sukurs jam progą užmes, nesukurs neužmes. Nu, Vokupas nebent vėl iššaus, kai tada 3 iš 3 užmetė, bet realiai vėlgi, tai nėra metikas. Nu, tai nėra metikas. Taip kad aš matau vieną snaiperį šitoj komandoj. Papa Petru nestabilus, Papa Nikolau gal dar nebent vat, galėtų patraukti. Vat taip, jis tokį lyderio charakterį turi, vat dabar paskutinį sezoną gerą turėjo Pirėjai. Bet realiai matau praktiškai visose linijose, jeigu Vokupas dar nesutvarko Roko, nu visose linijose matau lietuvių pranašumą. Iš dabartinio žaidimo, vat po vakarykštės pergalės, nu tikrai mes esam geriau atrodantis. Ir dabar žiūrint į statistiką, Jonas Valančiūnas yra 44 pagal pelnumus taškus ir 33 pagal naudingumą. Tai manau yra daug geriau, negu žaidėjas eitų ten po geros bangos ir dar vieną gerą susitikimą, negu jis dabar yra alkanas, nu jis turi įrodyti, kad jis yra top 10 žaidėjas šiame čempionate, manau. Pauliau, ką tu manai? Aš nemanau, kad jisai, jo tikslas yra vaikyti statistikos, tikrai kad taip. Jisai būtų, nes Lietuva žaidžia užtikrintai, jis nemanau, kad ir treneris, kas jis labai nori čia dabar, kaip pasakyti, forsuot, kad čia žaisti kit per jį. Aš nemanau, kad jis ir minučių, dabar nežinau, kiek jis tiksliai minučių vidurkį žaidžia, bet nemanau, kad daugiau nei kokias 24. Jo, nes... 19 minučių. O, sakau, 19 minučių, nu tai jis žais dabar, ateis lemiamas žais 30 minučių, tai jis mes 25. Kam reikia ieškoti lyderio, taip kalbant, bendraja prasme, nereikia, lyderis vis tiek, jisai, žinai, prieš lyderį visi nori pasirodyti, visi nori lyderį sustabdyti. Tavo lyderystė yra tavo meškos paslauga, tai tau nieko gero neduoda. Tavo lyderystė visada prieš tave patį atsisuka, psichologiškai, nes visi prieš tave nori laimėti. Tai va dabar Jonas jis alkanas ar nealkanas, aš nemanau, kad jis bus alkanas. Jis turi lyderio statusą pas mus, jis turi kapitono statusą pirmiausia, ir jis yra tas žmogus toks, žinai, turbūt, nu, po visų trenerių štabais yra pirmas. Vat jis yra pirmas. Jos varžovas. Čia jo komanda. Jo komanda. Tikrai taip. Nuo 2.11, jeigu žmogus varo be pertraukų, tikrai taip. Tai jis yra to nusipelnęs. Garantuotai. Bet taigi, nu, kai jis gali turėti ant Papajanio nugaros, nes iš tikrųjų, kai tu žinai, kad tavo varžovas yra žymiai iš tave fiziškai silpnesnis, kaip sakai, minkštesnis, tai tu nori jį atakuoti realiai, ar ne? Tikrai minkštesnis, bet čia priklausys nuo jo paties, čia priklausys nuo žaidimo plano. Jeigu bus toks parengtas planas, vienas prieš vieną lauš su jo pirmin, okay, jeigu tai pasiteisins, žaidžiam per Joną ir jis va ten toj lentelėje, toj hierarchijai pakils labai greitai, jeigu mums to reikės. Jeigu mums to nereikės, jeigu ateis jį padvigubint, nu tikrai, jeigu tu nusimės, nu tikrai, pataikysim iš toli. Ir manau, kad jo komandais numeris vieno opcija, jis pats tikrai pasirenka, jis šiandien nori būti agresyvus, forsuot ar neforsuot, tiesiog manau, kad ta turi feel for the game, kaip sakoma, taip, ir tiesiog, kai jam reikės, ar ir Lietuvai tikrai reikės, sakau, žais daug daugiau, imsis daugiau iniciatyvos ir manau, tikrai čia... Nėra labai ką daug diskutuoti apie tą statistiką. Pauliau, pats žaidėjai Kauno Žalgirį Eurolygoje, turbūt ne vieną čempionato žaidėjasi, matęs gyvai aikštelėje varžysis, kokie flashbackai tau žiūrintas varžybas, kitų komandų pasirodymus kyla, kokius žaidėjus tu prisimini? Nu, tai vis tiek, aišku, daugiau tų Europos komandų tikrai prieš nemažai žaidėjų sužaidęs ir tiesiog, nu, sakau, kad ir vat prieš Atkalnyje daug žaidėjų mačiau ir žaidžiau prieš šios Adrijos lygą, tai sakau tiesiog. Žiūriu, prieš šitą žaidžiau, tiesiog, nežinau, tiesiog stebi to žaidėjus ir tiek. Pauliau, dėl graikų dabar, su kuo teko prieš graikų žais, kokie būtų patarimai, vat pats dabar esi treneris, vat dėlioji planą rungtynių ir vat ieško mes dabar graikų silpnųjų pusių žaidėjų, kur skauda jam labiausiai. Tai čia vis tiek gal... Iš mažiukų gal vis tiek, kur daugiau tokių viens prieš vieną buvo kombinacijų, tokių tiesioginių oponentų. Tai vis tiek daugiau reikia... Tą skautingą peržiūrėti reikia tiesiog priversti juos žaisti to, kokie nėra žaidėjai. Nu, vis tiek, tarkim, pavyzdys Volkupas, labai geras komandinis žaidėjas, labai geras gynėjas, bet jis nėra tas natūralus skoreris. Ir jeigu jį priversti
mažiau priversti įsiveržinėti baudos aikštelį, kad jis tos įsimėtytų pasus. Manau, kad nežinau, galim pabandyti eiti per apačią galbūt. Mhm. Pažiūrėtai, jie maistas trajakas neįs. Nu, tiesiog jį paprovokuot, kad jis daugiau ant savęs imtus. Jo, įsimės gali 15-18 taškų, bet jeigu komanda neįsitrauks vis tiek, tie šalia jo gynėjai nėra Tyleris, Dorsi ar Slukas, kurie patys gali savo susikurti. Jiem reik progų, papa Petrui reik progų, papa Nikolau reik progų, mhm. Larenzakiui reik progų. Tai ta prasme, jeigu juos atkirst, tai vis tiek Lietuvai tada daug lengviau būtų, sakau. Priversti, manau, pagrindę daryti. Priversti juos žaisti nepatogų, taip kaip jie nenori žaisti vis tiek. Lundzis ten, Bohoridis, žemesnė meistriškumo akivaizdžiai. Ne, tai faktas. Jie, nemanau, kad ir daug žaisti būtų susirinkę ir Kalatisas, ir Dorsis, ir Slukas. Nu, tai čia, manau, mhm. jo. 2020 metais tu buvai vieną komandos draugas kartu su Tomasu Valku Žalgiryje, tai kokie tau išlikė prisiminimai apie šį krepšininką ir kaip tas jo progresas iškilo iki Eurolygos topinio žaidėjo? Nu, visų pirma, tai tas progresas buvo labai įdomus su juo, nes jis vis tiek... Sunkia pradžia turėjo sezoną. Sunkia pradžia turėjo sezoną, jis atvažiavo net ne kaip žaidėjas, jis atvažiavo kaip realiai būdamas antras, trečias numeris, kuris realiai galėdavo keistis nuo vieno iki keturių. Galėdavo ir pažaidinėti, bet realiai kaip ir jis buvo pasimetęs tarp tų pozicijų ir dabar tiksliai nepasakysiu, kaip ten buvo tais metais, ar traumą kažkas gavo, ar kas iš žaidėjų ir jį pastatė, žaidėjų ir jis pradėjo gerai žaisti ir tada jis tiesiog pradėjo būti iš žaidėjų ir nuo to laiko tiesiog, nežinau, jam gerai sekasi. Ir dabar jisai, ką matom, jis tiesiog visiškas iš žaidėjas patap. Tai einame į kitas čempionato varžybas ir vakar vyko varžybos tarp Australijos ir Japonijos. Ten jau po dviejų kelnių, galima sakyti, viskas buvo aišku, kai užtikrintai žaidė Australija ir 57-35 jau turėjo tokią persvarą po dviejų kelnių. Ir žiūrint toliau į Australų kelią, tai dabar jų laukia Slovenija ir Sakartvelas. Tai, Pauliau, kaip manai, Slovenija dabar toks parankus varžovas Australijai, kurie turi daug greitų žaidėjų? Sunku pasakyti, ar jie parankus ar neparankus, bet Australų mačiau rungtynę su Vokietija, tai tikrai labai daug talento turinti žaidėjų, gal mano akim labiausiai jiems gero solo trūksta, nes kai prasideda pakeitimai, išeina kaip pasadinamas Petri Milsas, sakykim, pagrindinis centras, prasideda gal, sakykim, toks biški chaosėlis. Bet šiaip labai bus įdomu pažiūrėti, kaip jie žais prieš slovėnus. Manau, kad Sakartvelą turėtų Australai nugalėti. Net nežinau, iš tikrųjų, kokia situacija su Šengėlė ten, nes likti į traumą gavo. Ir... Manau, kad žais, aš galvoju. Galvoju, jeigu žais Šengėlė, ok, gal tada bus. Bet labai aš manau, kad Australai parodys dar geresnį žaidimą, nes šiaip potencialą tikrai žvėrišką turi. Josh Gaidį vakar nedaug trūko iki 3 dublio, jis surinko 26 taškus, atliko 11 rezultatyvų perdavimų, atkovojo 6 kamuolius, tuo tarpu Japonų gretose nesustabdomas buvo vienas iš naudingiausių pirmenybių žaidėjų, tai Joshua Hopkinsonas suvertęs 33 taškus, taip pat jis atkovojo 7 kamuolius, tai žiūrint į Slovenijos galbūt potencialų mūšį su Australija, Luka Dončičius, kokia tau palieka šiame čempionate įspūdį? Palieka kaip visada nerealų įspūdį. Aišku, jis atrodo, kad dar geresnės formos, atrodo, su nusimetęs šiek tiek svorio ir žaidžia daug minučių, viskas ant jo nugaros. O jie žaidžia savo žaidimo stilių, kaip visada. Jisai dažniausiai su kamoliu, stovi metikai aplink tritaškį. Mike Tobis rolina po krepšių greitai, gauna perdavimus. Aišku, manau, kad tikrai jam labai trūks Čančaro, kur gavo traumą. Iki dar geresnio lygio komandos, bet... Nu, visi stengiasi pakeisti jo, sakau, šiaip, nu, gerą palieka, įdomu bus, sakau, antras etapas bus daug įdomesnis, kai nebeliks tų, sakykim, silpnesnių komandų. Turbūt labai įdomu. Neturi šansų net iškovoti nei vienos pergalės. Turbūt labai įdomi bus NBA trigubų dublių mašinų, Dončičiaus ir Josh Gaidį akistata, nors turbūt Dončičių Matisas Taibulas, vienas geriausių NBA besiginančių žaidėjų, galėtų dengti, tai tokie du kibų žaidėjai. Kaip manai, kas laimės akistatą? Pavyks uždengti dviem šiems žaidėjams Dončičių? Manau, kad ne. Padarys savo. Gali pristabdyti, sakau, bandyti dvigubint, bet nu, sustabdyti visiškai neįmanoma. Josh'as Gaidį, tai sakau, jam atrodo tik 20 metų, bet 20. Sakau, primena, sakykim, gal jaunesnį tokį Joe Ingles ir dar atletiškesnį. Toks atrodo laksto, nėra nei greitas, nei kažkoks labai staigus, bet žaidžia tikrai įspūdingai.
Taip pat dar vienas vakar įdomus rezultatas, tai buvo Latvijos ir Kanados rungtynės, kad po dviejų kelnių atrodė, kad Latvija gali sukurti dar vieną didžiulę sensaciją čempionate. Tai 20-32 Latvija antrajame kelinėje dar pirmavo, bet tada ir vėl įspūdingą šou kūrė Arturas Žagaras, maudė savo varžovus. Tai pats Pauliu turbūt šiek tiek žinai apie Arturą Žagarą, nes jis buvo to brolio Marijaus Valinsko bendra klubis Kėdainiuose. Tai ką gali pasakyti apie šį krepšininką ir kokį to įspūdį jis palieka? Nustebino mane, jisai iš tikrųjų, aišku, jisai gerai žaidė LKL, bet vis tiek LKL tai nėra pasaulio čempionatas, tai nėra Prancūzija, tai nėra Kanada, kur žaidžia realiai nu, topiniai žaidėjai. Mane nustebina jisai, nesakau, žaidžia labai drąsiai, aišku, turbūt išsigydęs traumas, man akivaizdu, turbūt nesakau, traumas jis stabdydavo jį, bet šiaip talento vaikis tikrai labai turi daug. O kiek teko varžybas su Kanada stebėt, nu tai sakau, Kanada atrodė tokia atsiplaidavė, galvoja, aplašėm prancūzus, aplašėm visus šią lengvai, galvojom ir latvius tai paimsim, bet paskui kaip susijėmė, nuo antro to kėlinio, kai pirmavo, ten gavinėjo 12 taškų, taip sakau, Aleksanderis pasiėmė ant savęs komandą ir nusinešė į priekį, sakau, tai komanda nerealiai Kanada atrodo tikrai. Ir atlieka daug labai gynybinių užduočių. Aleksanderis iš tikrųjų ne tik tai polime duoda tą naudą, ilgos tos rankos, kamuolio tie išmušimai. Kokį tavo įspūdį dabar palieka Kanada? Mane pirmiausia žavi, žinot kas, Kanados proveržys. Mes nieko anksčiau apie jas negirdėjom, išskyrus ledo ritulį ir kitas žiemos sporto šakas. Nieko jie nebuvo laimėję. Ir va dabar iš karto, čia gine 18-mečių komanda. Brandžių NBA 7 žaidėjų komanda. Vat užaugo naujo kartą, staiga atsirado lyg iš niekur. Naujas žaidėjas pasaulio čempionate. Vat tai žavi. Jolab, kad tai yra iš Amerikos žemyno žaidėjas, kur yra amerikiečiai, yra visa pietų Amerika, bet ten dažniausiai dvi rinktinės duodasi Brazilais, Argentina, kurios dabar nėra. Ir vat naujas toks žaidėjas Kanada. Man taip kartais net norisi juos pervilkai, parašė United States ir neatskirsi. Realiai, neatskirsi, nes tai yra amerikietiškas stiliaus žaidimas. Tai yra atletiškumas, tai yra mokėjimas žais vienas prieš vieną, tai yra greitis, tai yra kreatyvumas, tai yra kieta gynyba, laimima dažniausiai kova dėl atšokusio kamuolio. Va viskas, visi komponentai, jeigu tu moki žais vienas prieš vieną, nusimest gali, ar pataikysim iš distancijos, ar nepataikysim, jeigu tu gali perlipti varžovui per galvą, priešingoje barikadų pusėje būdamas, tu gali bražyti lentelį, ką nori. Kiek nori gali bražyti, atlikėjai tiesiog yra ne tie. Jei tu ir teoriškai žinai, kad reikia taip gintis, bet jeigu to negebi tu padaryti, nu vat negebi, viskas. Fiziškumas, pirmas numeris, ką turi Kanada dabar, su savo labai smarkiai išrikštais lyderiais ir gali lyderystės imtis ne vienas žaidėjas. Ne vienas Aleksanderis gali lūptis gynybui, kitas Aleksanderis gali praskorinti, kiek tik nori, gali. Ir Olinikas gali užmesti, bet kas ten, bet ką gali paimti. Bet ką. Olinikas aplamai komandos klyjais. Toks, jo, norėjau sakyti, va toks. Jisai ir gynybėliai stovi visus dengia ir labai gerai aikštelę mato, visus suranda gerus sprendimus, pataiko iš tritaškio. Ir tai nėra antros linijos žaidėjas, tai yra bigmenas, didelis žmogus. Jo. Tai Kanada į vieną grupę su Ispanija, Brazilija ir Latvija. Brazilija, galiu sakyti, ar tik tai spėliodamas, kad jie rytoj įveiks dramblio kaulą. Kaip manote, pajėgus Brazilai įveikti dramblio kaulą? Na, dar viena tokia valstybė. Po šiandienos Angolos pasirodymo šiek tiek patampė nervus. Turbūt negalime labai užtikrintai sakyti, ar ne, kad Brazilija nugalės? Negalim, bet manau, kad laimės vis tiek. Angola irgi, sakau, visos komandos dabar vis tiek tokios agresyvesnės apart ir geriau žaidžia nei praeitose čempionatuose apart ten tų kelių komandų. Libanas, Venezuela, ten kur jokių šansų, bet šiaip visos tos komandos tikrai, nu, sakykime, daug geresnį įspūdį nei anksčiau palieka. Na ir žiūrint toliau Latvijos kelią, tai dabar jų laukia rungtynė su Brazilija ir su Ispanija, tai kokios prognozės braliukam? Nu, braliukam bus tikrai labai sunku. Jeigu jų tą žaidimą išgliaudo, kur Ronald Smith žaidžia penktų ir visi metikai aplink atsistoja, nu, aišku, prieš nėra lengva gintis, bet jie ir daug silpnų vietų vis tiek turi gynyboje. Viską keičiasi, tie gynėjai, sakykime, nėra labiau ten kažkokie aukšto kalibro gynėjai, tai sakau, kaip pamačiau antrą pusę, kaip Kanada žaidė prieš juos, nu, tai tiesiog suvalgė jos antroj pusė. Tai labai bus įdomu stebėti, aišku, Brazilai nėra Kanada. Tai Raulio netektis turbūt jiems kažkiek irgi turėtų atsiliepti, ar Marcelinio Hertas, kaip manai, Žilinai, gali ištraukti šią komandą? Marcelinio gali. Tai Marcelinio arba gerai, arba nieko. Marcelinio plieninis 40 metų valdyt žaidimą, žaist tokiam lygiai ir dar apsigint ir dar nusimest. Tai šios paštuonė. Grupės tada Ispanija, Kanada, Brazilija, Latvija, tai kam duoda daugiausiai šansų išeiti? Turbūt, kad Ispanija, Kanadai. Manau, be klausimų. Aš taip dėliočiau.
atsineša maksimalų greičiausiai kiekį taškų į šią grupę. Su pliusu ateina irgi reikia žiūrėti. Ir vakar Žilvinas komentavo, beje, Prancūzijos ir Libano rungtynės, tai papasakok, nes ten įdomus dar dalykai dėjosi pusė rungtynių. Visiškai įdomus. Na, pirmiausia, prieš rungtynės jau buvo aišku. Mums buvo aišku, nežinau, kada sužinojo varžovai, kad Lesoro nebėra, kad Gobero nėra ir Falo, kad nebus. A čia kodėl tai buvo? Apie Lesoro eina kalba, kad jis nebežais visai tuose likusiuose trijuose mačiuose. Falo skauda dantį. Jų vidiniai reikalai kažkokie. Ten nežinau, kas ten yra. Žodžiu, tokia informacija buvo. Basket News iš karto išmetė. Okay, galvoju, lieka iš priekio kas? Geršonas Jabusėlė, universalusis. Nu, žiūrėsim, kaip su Geršonu. Geršonas išeina į startą, penktų žaidžia, viskas tvarkoja, atsitraukęs, užmetė kelis pradžioj. Ir dabar Pauliaus paklausiu, nors vieną Libano žaidėją paminėti. Nežinau nei vieno, net ir aš žiūrėjau jų statistiką. Bet tiesiog neteko su jais kažkada niekur, ten jokiose klubuose, kažkur highlights'ai neužkliuvo, nebuvo tokių momentų, ar diskutuoti su komandos draugais ten. Dėja, ne. Neteko. Tai vat, norėčiau išskirti pirmiausia Wallis Aragdžį. Ar Aragdžį, net nežinau kaip kičiuo tiksliai. Daugiau nei 30 metų toks pomažinta Manu Ginobili kopija man pasirodys. Kairė rankis. Oštrus be galo, landus be galo ir gerą kūno plastiką turintis. Tai va šitas žmogus traukia savo komandą į priekį ir tai prancūzus dar labiau palaužė, nes jau ginčio, ne tai kad ten ginčio, himno metu, kai mes matom žaidėjų veidus, ten parašyta viskas. Ten nereikia būti psichologu, va ten tuose veiduose mes viską matom. Sulūžę prancūzai visiškai išeina Furnie, išeina Dekolo. Nu, tokias nesąmonės daro, aikštelės vidury, tik po dvigubino sumušė bereikalą žemę, klaida, dar viena klaida, skersa duoda aukštą tokį, vat, Evanas Furnie, aš nematęs tokio gyvenime iš viso žaidimo, Dekolo ten žiūri, ten duoda tiesų, ne nuo žemės, ne tokį kažkokį, vat tokios vaikiškos klaidelės visiškai. Nu ir ką, kolera mus santūriai sėdė ant suolo, lygiai tampomės, trys keliniai tampomės, trys su pusė ir dar jie tamposi. Ir aš galvoju, aha, okei. Ir aš išgirdau tavo frazę, ir tai yra visų laikių baisiausias prancūzijos žaidimas, tu pasakyti. Absoliučiai, nes dar prieš rungtynės buvo išrašas, kad prancūzai tris kartus iš eilės pasaulio čempionatuose nebuvo pralaimėję niekada. Paskutiniai du čempionatai dvi bronzas nuneštos. Komanda iš esmės nepasikeitė. Libanas tikrai ne tas varžovas, prieš kurį tu negali laimėti. Tu tiesiog negali ne dėl savo meistriškumo nugalėti. Tai va, šitas sulūžimas man prancūzų. Na, aišku, ten paskui Jabusėlė su 18, su 17 Furnie, bet vėlgi jisai su 6 klaidom, Dekolo su 3 klaidom. Ir tokie žmonės atrodo, ir va, Dimo draugai šitie visi, kur atrodo Eurolygui laužė, lipai medį, Watara atrodo. Tokią jėgą turi, tokį turi raumenį. Ir va, jį pastatė prie šito mano minėto Aragdžiai. Ir jis irgi nesustabdė. Ir bandė Okobo su juo dirbti. Nu, neina, niekaip. Aišku, Libanas priekinės linijos neturi. Saky, ką nori, neturi priekinės. Tai va, Aragdžiai sumetė 29 taškus, vienas neištraukė to mačo, bet tai va, toks žaidėjas. Vienareišmiškai, prancūzai lūžė yra psichologiškai, jeigu dabar trijų didelių žmonių nėra, neaišku, dėl kokių priežasčių, jiems kažkaip dar dantis sukandus reiks ieškoti motivacijos. Žais prieš panašaus lygio komandas ten, dugne 17.32. Pasirodys informacija buvo, kad Lesoras turbūt nebežais. Susidėlios kolė kažkaip, nes nu, jeigu prancūzai bent 17 bus, nu dar kažkaip, sakysim, kovojam tada iki galo. Nu. Dar įdomus reikalai vyko A grupėje, kur susitiko Dominikos Respublika ir Angola. Angola su šita pergale galėjo išėti kitą etapą, bet dėja Dominika laimėjo 75-67. Ketvirtajame kelinėje, berods pačioje pradžioje, buvo tas lygus rezultatas. Ir rezultatyviausias Angolos žaidėjas Silvio Souza perima kamuolį, jo komanda atsilieka 2 taškais, jis bėga į greitą puolimą ir deda vinmilą. Pauliu, kaip manai, čia toks rizikingas momentas? Jeigu pakartoji tą vinmilą, nežinau, šimtus kartų gal ir ne, bet šiaip aišku iš šono tai atrodo nelogiškas sprendimas, bet sakau, tai nesu toks atletiškas, kad žinočiau, ką reiškia išbėgus vinmilą dėti. Anthony Towns'as susirinko greitai pražangų, tose rungtynėse te pelnė 8 taškus, Andresas Felizas buvo vėl naudingiausias šių rungtynių žaidėjas, pelnė 17 taškų, atkuvo 6 kamuolius, atliko 2 rezultatyvius perdavimus, tai antros geros Felizo rungtynės ir ką, Dominikos Respublika keliauja į kitą etapą iš pirmos pozicijos. Bet negali būti negeros rungtynės, kai tu už Dominiką žaidi ir tu esi Ispanijos ACB lygos klube, tai čia vienareikšmiškai tu turi būti lyderis. Italai, vėlgi, žiūrim, ką turi italai ir galbūt potencialiai, man atrodo, ten susidėlioja Lietuvos varžovai ketvirtfinalį. Vienas iš variantų. Jo.
galėtų tai būti, aš galvoju. Taip, Serbija, Italija, jeigu, labai potencialus varžovai. Jo, potencialus, taip, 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 tai vat galėtų būti. Pirmiausia, ko trūksta italams, na, vienas mėlį negali laimėti. Vienas mėlį, penktas numeris, negali laimėti. Labai, labai, Severinė žaidė šiandien 78 sekundės. Vienas mėlį trauk turi. Va. Mėlį ant suolo, nu, aišku, ten juokingai atrodintis Filipinų centrai. Kas eina centruoti, Pauliau, kas iš italų gali pacentruoti? Neatspėsi tikrai. Jean Paul Ričį ateina centruoti. Nu, Ričį ne, toks jo. Ten centruoti. Ričį stovi krašte, meta metimus, Ričį ateina centruoja gynybą. Jis gynybui centruoja pulime, jam centrą nereikia. Nereikia, ten Fontekė ant savęs gali pasimti, Marko Spisų gerai atrodo. Gerai atrodo ir mane žavi Tautvydas Šležo girtas, kadangi jis pažįsta artimiau Stefano Tonutas. Labai geras, labai atletiškas, labai gerai varo po lentą viens prieš vieną ir abejonių beveik nebuvo, kad prieš šias rungtynes jis būtent dusins Clarksoną. Taip ir buvo. Kelios minutės padusino, Tonutas ant suolo ir polime susimetęs dar taškus ir Pajola išėjo. Ir Pajola gerai sujudėjo. Bolonijos atrodo tolimas, tolimas Teo įpėdinis vis dar išėjo. Kaip gerai su Clarksonu jie sujudėjo. Nu ir plus Pajola, kaip tada Vokupas 3 sumetė, Pajola 3 iš 3 suleido 3 taškus. Tai čia irgi buvo. Kas patraukė italus? Beje, italai šiame mače pataikė daugiau 3 taškių nei per pirmas dvejas rungtynės kartu. Tai va, Songola, ko visiškai nepataikė, antrą mačią irgi nepataikė, nieko visiškai iš toli, ten 5, man atrodo, ar 4 iš 7, nu šiandien pramušė visi. Tai va, tai reikia mums kreipdėmės. Išėjo Gigi, pataikė, Fontekio pataikė, Jean Paulo pataikė, Tonutas pataikė, Pajola 3 iš 3. Tai va, italai, netradicinė komanda, nestandartinė komanda, pamenat, kaip užmetė vieną kartą Lietuvai? Kaip serbama. Gentilės laikai ten taip, tie taip. Senieji, aš dabar neprisiminsiu, kas čia buvo olimpinės berods, ar kas ten buvo. Olimpinės. Semifinalas, man atrodo, buvo. 2-4, dėl pusfinalis, taip. Taip, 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 jo, kaip užmėtė ten jiems, užmėtė tiesiog tritaškis, tai va. Tai va tokie va yra italai. Tokie. Tai A ir B grupės skrydžiuojasi, tai čia jau aiškus, kad išeis Dominika, kaip A grupės pirmoji komanda, jau. Antroji komanda bus Italija, B grupės bus pirmoji komanda Serbija, jeigu laimės, aišku, sekančias rungtynės. Prieš Sudaną. Turbūt, vat, tai intriga ir lieka, ar Sudanas išeis, ar Puerto Rikas dabar. Tai jeigu Sudanas laimi prieš Serbiją, tai jie tada ar nekeliauja, kaip suprantu. Jeigu Sudanas laimi prieš Serbiją, taip nebus. Taip nebus. Ne. Taip nebus. Ne, serbus gal palikim, aš galvoju, atiduokim jiems pirmą vietą, bet ten dar yra intrigėlė. Teoriškai Saša dar gali išgelbėti savo mundurą. Ir super valstybės Kinijos, jiem reikia pergalės paskutinės, bet labai labai didelių skirtumų, kad trys komandos turėtų po vieną tašką ir tada, kad jie turėtų pliusą. Jiem lieka ten paskutinis mačas su Puerto Riku, jo nu, draugai, tautiečiai, Svetislavas Pešičius tikrai padarys savo darbą, taip kad Džordžovičius, nu bent garbės pergalę su Kinais, kad trys komandos turėtų po vieną pergalę, o po to, nu ką ten sakysim, taškai jau lėmė, ką darysi, bet mes vis tiek, žinai, nuo antros iki ketvirtos vienodai pergalių bent turėjom. Kinai, nu netrodo visiškai, nežinau kaip jums, bet nu netrodo. Su Kyle Andersonu, su to sumokėtų milijonu. Nu, nejaugi vietinių žaidėjų nėra, nu, nejaugi šita supervalstybė negali metai iš metų dalyvaujantį čempionatę, ją sėdi tribūnai, nu, nėra rezultato, nu, man tai paradoksas tikras kažkodėl, nežinau kodėl. Kodėl taip yra? Daužama yra į vienus vartus šita komanda. Japonai dar sujudėjo, dar Lauri nukirto iš minuso išlipę, nu, Kinai nejuda visai, vat jum ir Azijos komandų pasirodymas. Taip pat E grupė kryžiuojasi su F grupė, ten aiškios, kad Vokietija užėmė pirmą vietą, taip pat Australija užėmė antrą vietą E grupėje, F grupėje pirma greičiausiai liks Slovenija, bet reikia jiems veikti žalį į kišulį, tai kaip manai, ar pavyks Slovenam užimti pirmąją grupę F grupėje? Manau, kad tikrai pavyks. Manau, be konkurencijos Slovenai pirmą komandą nusipelno būt. Ir sakau, tokias komandas kaip Italija, kur žaidžia ant tiek kitokį krepšinį, jo, tu už juos gali būti geresnis, bet jie tiek neprognozuojami, sakau, kaip praeitam čempionate buvo su Serbija, tai sakau, taip. Nu jiem paeis, kaip sako, man seilės, jie tau tos trajakus susmaksys, visiems trajakus stovi. Slovenija irgi, sakykim, panaši tiesiog, kad jie turi vieną išreikštą šmogų Dončičių, bet irgi, sakau, tos komandos labai pavojingos ir labai neparankios tiesiog visiems. Tik aptarėme visas grupės ir dabar, Pauliau, ir tavo, galbūt fanai tave labai norėjo pamatyti rinktinėje. Iš tikrųjų, pats dabar sportuoji su Vilniaus Vilkais, tai ar nebūtų tau per anksti šitą rinktinę šokti šiuo metu, kai dabar vat, matai viską iš šono, ar galbūt taptum to naujojo Arturo Žagaro Lietuvos?
Nežinau, kaip būtų čia dabar jau sunku apie tai diskutuoti, bet tiesiog žiūrėsim, kaip bus ateity. Ir saikas stengiasi sportuoti, būti saika pasiruošęs, kad ir kur reikės tiek klubiniam, tiek vasarą, tai sakau, ateitis parodys. Ką davė tie metai, ne visai sezonas Belgrade, kaip sekėsi ten? Iki traumos viskasgi puikiai dėliojasi, geras vidurkis buvo, geri stasai. Jo, viskas buvo gerai, sakykime, krepšinio atžvilgiu viskas buvo tikrai gerai, aukštas lygis, dar didesnis fiziškumas leidžiamas teisėjų, prie to iš pradžių gal buvo, sakykime, sunkiausia priprast. O šiaip, nu ką davė, sakau, labai daug sportavom, ir fanai visai kitokie, sakykime, ne tie tokie, sakykime, aršesni fanai. Aišku, tu kalbos nesupranti, tau biškai gal ir kitaip yra užsieniečiai, bet sakau, ką duoda, tai sakau, nu nemanau, kad tu kažko bijai, sakykim, kažkokio jaudulio daug mažiau, sakykim, mano bus ir treniruotis, nemanau, kad kažkur jau gali būti baisesnės, nei buvo tenais, taip kad sakau, buvo labai sunkus metai, daug reikėjo atkentėti, bet vis tiek tas bagažas patirties dedasi ir manau, tikrai nemažai pasikroviau šių metų. Ir sakau, metai iš metų kažkokią tai patirtį pasiemis. Kaip sakau, aš iš kiekvieno, kur, kad ir kur būni, iš kiekvieno trenerio, iš kiekvienos komandos reikia pasimti tą žinių bagažą, tą patirtį, kokią tik įmanoma, ar ten buvo tau geri metai ar blogi. Ir sakau, manau, pasiemiu savo patirtį, savo žinias, ką norėjau iš tenais ir žiūrėsim, kas bus toliau. Tos žinias gal yra kažkaip kažkur dedomas į kažkokį sektuvą, gal yra rašomi kažkokie jau kažkokie akcentai, gal yra tokių minčių. Buvau apie tai pagalvojęs, bet galvoju gal dar šiek tiek per anksti, vis tiek stengiasi iš trenerio pasimti geriausias idėjas, kad ir kaip buvo keista, mūsų treneris buvo toks žydėjai treneris, jisai mažai rėkdavo, mažai, kaip pasakyti, kad ir kaip keista serbų trenerių, jis to nedarydavo, jisai buvo žaidėjai treneris, jam duodama laisvę, sakau, tai buvo tas įdomu, kad ir kaip sportavom sunkiai, sakau, bet dar sektuvo nenaudoja, bet gal ateitybiški, link 30. Tas toks santykis, ar nebuvo trinties, sakykim, kaip vat, su pačiais serbais sekėsi bendrauti, ar, sakykim, nebuvo tokio spaudimo, pavyzdžiui, arba tokio gal nesveiko pavydo iš vietinių žaidėjų, kad, va, žinai, tu čia legionierius, va, tu turi būti geresnis, va, čia tau nepaėjo, ai, maždaug mes čia su taim, nu, nekalbėsim, ar kažkaip, va, tokio nebuvo, va, tokios trinties, kad tu turi būti, va, tikrai geresnis už juos, kad tu atidirbtum vis tiek, tu Serbijos klube žaidi. Ne, akivaizdu, ta prasme, iš karto labai aiškiai suprasta, kad pas mus, kai buvo legionieriai nupirkti, tai jie buvo pirkti tam, kad jie būtų vedantis. O vietiniai serbai pas mus buvo vis tiek šiek tiek, aišku, buvo veteranai keli, bet buvo ir dauguma jaunesni, kurie, sakykim, turėdavo rodyti norą per treniruotės ir panašiai, mhm. Tai nebūdavo ne vienos lengvos treniruotės, nes visai, ką jaunimas spaudžia. Bet ne, sakykim, nebuvo nei kažkokio pavydo, nebuvo iš jų, kaip sakyti, jeigu mato, kad tu atsidavęs dirbi, tai jie su tavim dar labiau artimesni ir panašiai, tai sakau, nebuvo kažkokių pavydo ar kažką spaudimo irgi, sakykim, aišku, saikio yra visur, kad ir kur tu išvažiuoji, bet kažkokio ekstra tai nepajuto. Ką galėtum palinkėti dabar, vat, kas ruošiasi, tarkim, važiuoti į Serbiją? Vat ką tu turi turėti, žmogau, viduj, be krepšinio įgūdžių? Niekas nevažiuoja iš Lietuvos tenais. Tiesiog, nu, mažakas, rasis šansas, nu ką dabar, Belgrado klubai turi pinigų, kviečiasi Nikola Mirotičius ir kitus. Pinigų tai jie turi dabar. Tai va, tai busgi šansų gal kažkam išvažiuoti. Gal Eurolygos klubuose yra šiek tiek kitaip, nes tenais tiesiog tiek varžybų, kad tau nėra tiek laiko treniruotis, bet sakykim šiaip, jeigu vat paimtum bet kokį žaidėjį, kuris važiuotų ten, tai palinkėčiau, kuo geriau vasarą pasiruoš sezonai, nes fiziškai, nes tiek reiks atkentėt, kad teisėjai leidžia to kovo? Ir teisėjai, ir šiaip treniruotis tokie krūviai, sakau, kad palinkėčiau geriau pasiruošti, nes gali norėti baigti karjerą po kokio mėnesio, manau. Tu kokias 3 valandas varydavot salėje treniruotėse? Ta prasme, rytinė, vakarinė, nu dar iki... Ne 3, o po 3. Po 3, taip taip. Ne, negerai, ne po 3, bet sakykim, iki taip salį praleisdavau po 6-7 valandas. Negrinai vat salį, bet nu vis tiek reikėtų žiūrėti anksčiau, pasiruošti, mm-hmm. Ten pasidėti procedūrų, dar kažką. Taip. Tai sakau, nu labai daug laiko praleisdavau salį. Pauliu, kiek stebiu serbų žaidimą visą ir YouTube'e komentarus, jų fanų, tai toks jausmas, kad ten tie rinktiniai žaidėjai yra sudėvinami. Tuo prasme, kiek yra apskritai tas krepšinis sudėvinimas Serbijoje, nes populiariausia ta sporto šaka, manau.
Nuo aplamai ten žmonės, sakykim, to futbolo tenais nelabai sekiau, bet šiaip žmonės, kurie žaidžia krepšinį, nudievinami, ta prasme, kas liečia pagrindinės dvi komandas, Partizanas, Zvezda, tiesiog žmonės po varžybų verkia, jie ten eina, sakykim, tu laimi, jie verkia ten, tai atrodo rankas bučiuoja ir panašiai, jie tiesiog gyvena tuo. Net negaliu pasakyti, kad jie atpažįsta tai visur, seka kiekvieną to žingsnį, ką tu socialiniai medijai ten Instagram'e paustini. Nu, jie viską žino, viską seka, net neįsivaizduoju ten, ką jie ten komentaruose rašinėja po savo tais straipsniais, aš ten kalbos nesupratau, bet žodžiu. Skiriasi tas fanų mentalitetas nuo Lietuvos, ar ne? Labai reiklus, sakykim, kaip ir mes esam, bet... Bet skiriasi. Ačiū, vyrukai, labai už analizės. Dabar Lietuva žaidžia, kaip priminsiu, penktadienį su Graikijos komanda. Laukia labai svarbus mūšės. Mes dėkojame partneriams, tai Unika, mineraliniu vandeniu, taip pat Mogi. Ir ką, ačiū, Pauliau, tau, kad atėjai, gero sezono, gero pasirengimo ir be abejo naujo kontrakto. Ir be traumų, Pauliau, svarbiausia. Teisingai, svarbiausia. Sugrįžti į Serbiją. Iki. Ačiū, iki. Septynibet kazino. Septynibet. Septynibet kazino. Septynibet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.